Kirdeikių parapija ir bažnyčia atsirado įdomiomis istorinėmis aplinkybėmis. Iki pat Vilniaus krašto okupacijos Kirdeikiai priklausė Linkmenų parapijai. Lenkams okupavus rytinę Lietuvos dalį, demarkacinė linija nusitėsė per Linkmenis, dalindama parapiją pusiau. Kirdeikiai liko lietuviškojoje pusėje. Okupuotose Linkmenyse už lietuvišką kultūrinę veiklą persekiotas kunigas Juozas Breiva pabėgo į Kirdeikius ir čia su Kaišiadorių parapijos leidimu pastatė bažnyčią kleboniją. Medinė bažnyčia buvo pastatyta 1926-27 metais pagal inžinieriaus Lito projektą. Kirdeikių bažnyčia – istorizmo stiliaus su vyraujančiomis profesionaliosios mūrinės neogotikos elementų imitacijomis. Bažnyčia stačiakampio plano su trisiene apside ir priestatais, dviem bokštais ir išsikišusiu pagrindiniu fasadu. Pagrindinis fasadas užsibaigia trikampiu eglute apkaltų frontonu su ornamentuotu kryželiu virš jo, iš abiejų pusių keturkampio pagrindo dvi tarpsniai bokštai su trikampiais frontonėliais ir ornamentuotais kryžiais. Pagrindinį fasadą dalinantys stoginėliai, dvišlaitis bažnyčios stogas ir keturšlaičiai bokštų stogeliai apkalti skarda. Viename iš bažnyčios bokštų kabo du varpai. Vienas iš jų nulietas 1930 metais, pašventintas jo fundatoriaus Benedikto Paukštės vardu. Mažesnis varpas su lotyniškais įrašais buvo nulietas dar 18 amžiuje ir jam suteiktas labai gerbiamo kaime asmens Jono Maciulevičiaus vardas. Virš apsidės iškilusiame bokštelyje dar vienas nedidelis varpas. Langų angos stačiakampės su profiliuotais apvadais ir sandrikais. Patys langai dekoratyviai skaidyti, viršuje užsibaigiantis trikampę formą, taip sukuriant arkinių langų imitaciją. Viduje trys navos atskirtos šešiakampių kolonų eilėmis. Bažnyčioje trys neogotikiniai altoriai. Presbiterija nuo centrinės navos atskirta arkinės formos konstrukcija. Didysis altorius pagamintas Šiauliuose, veikusioje Čižausko bažnytinių reikmenų dirbtuvėje iš tamsiai tonuoto ąžuolo. 2009 metais atnaujinti ir naujai paauksuoti altoriai ir sakykla. Kirdeikiuose gimė žymus visuomenininkas, tautinio atgimimo veikėjas Silvestras Gimžauskas. Jo atminimas įamžintas 1935 metais pastatytuose Gimžausko vardo parapijos namuose.